Naujame virtuvės istorijų sezone. Taip turi atrodyti burgerio valgymas. Ilona, mokinkis. Kerintis kvapas ir skonis. Tirsta burnoje. Padažas koks skanus. Turi pasakyti tobulai. Atviri pokalbiai. Nedaug pavalgyti, daug pašnekėti. Ir nepamirštami patiekalai. Nebenoriu kalbėti. Noriu valgyti. Jau greitai. Tik per TV3. Tikrai labai skanu. Nėra blogo oro su Miramile Kids. Malšina mažųjų gerklyčių skausmą ir palengvina kosulį. Jordan auga kartu su jūsų vaiku. Už sveiką šypsenas nuo pirmo dantuko. Pačiam šauniausiam šnipui pasaulyje nėra neįveikiamos užduoties. Iki tol, kol nepavirsta balandžiu. Super nuotykiai. TV3 premjeroje užsimaskavę šnipai. Penktadienį 19.30 per TV3. Klinikiniais tyrimais įrodyta, kad Dr. Brown's buteliukai apsaugo nuo dieglių atpilinėjimo pilvo pūtimo. Laidoje svajonių ūkis, išskirtinės istorijos ir pamokos. Plėvelė turi būti šitai. Va tokius raikiai iš... Nu kam apgaudinė žmogų? Jis mato, kad jis mažai supranta. Pažiūrėk, uogos guli ant žemės. Naujajame sezone jau netrukus, tik per TV3. Aš Alanas. Aš Agnė. O čia visa į sveikatą komanda ir herojai, kurie kviečia jūs naujajame TV3 sezone pasinerti į sporto, įkvėpimo ir sveikos gyvensenos stiprinimo nuotykius. Į sveikatą jau greitai per TV3. Ilgiausia kelionė populiarumo viršūnėje. X-Faktorius. Skirtingos spalvos. Vienas ritmas. Dešimtasis X-Faktorių sezonas jau greitai. Visiems viena – Agotos duona. La maisto sezona prasideda su pomodorukai. Aš pasidarysiu plaukų iš papriko. Tu turi kiek skirtingų pomodoro rūšių? 77. 77? Šiek tiek bakažano suradom. Mes jau nebe draugai? Ne, nesidalinsiu. Pasaka. Labai skanė. Labai. Visiems viena – Agotos duona. Eilinis ir sausainukų fabrikas.